Tai va, tai aš papasakosiu, kaip turėjau laptopą. Ir laptopas buvo visai nieko, jis turėjo batareiką. Ir batareika buvo visai nieko, bet paskui prabėgo kokie metai. Ir batareika labai dažnai norėjo laido. Va, ir paskui prabėgo dar kokie metai. Ir jau negalėjau netgi. Nespėdavau netgi parsivežti namo iš speiso jo be laido. Tai jau nusprendžiau kažką tai jau reiktų daryti gal, bet normalią batareiką nusipirkti iš pardavyklos, tai tenais be 50 eurų dar niekas net nekalba. Dar jeigu gauti iš kur nors išeina. O aš tiek nenoriu mokėti ir tada kaip tyčia. Tada kaip tyčia šitie žmonės speise pradėjo šnekėti apie tai, kad reikia daryti didelį užsakymą ličio celių iš kažkur tai. Vat jie kol ten užsakinėjo po 100 ar 200, tai aš irgi ten prisitryniau ir irgi užsisakiau 10. Nu, man tenais reikia 6 vienetų, bet primečiau, nu, vis tiek ten kokie 3 iškris ant žemės, ten vienas koks neveiks, tai kaip tik 6 liks. Jau užsisakiau ir aš tų celių. Va čia kaip tik matosi, kaip verkia batareika, kad tik 17% jos talpos beliko. Nors realiai tai greičiausiai ir tiek neliko, nes ten kokios 5 minutės būna ir baigėsi visa ta elektra. Tai va, tai kadangi jau turėjau paskui galiausiai tų celių, čia per karantiną kažkada tai galvoju, nu jau reik imti daryti. Tai pirmas darbas atsidaryti pačią batareiką. Va, tai atsidariau aš tą batareika su peiliu. Ir ten yra žinoma batareikoje plokštė, kuri rūpinasi balansavimu ir apsauga. Ir ant tos plokštės buvo vat, komponentas kažkoks tai. Ir tas komponentas susitiko su mano atidarymo metodu. Va, tai komponentas nelabai apsidžiaugė, matau, bet aš taip primečiau, kad galbūt per jokias gyvybines vietas neperpjoviau ir nusprendžiau projektą tęsti. Tai va, taip paskui va čia jau išardyta, matosi va čia ta plokštė su ten tuo papjautu komponentu ir čia originalios celės, kokios ten buvo. Ir va jos čia visos suvirintos su tom juostelėm, kaip normaliai viskas turi būti. Čia jau atlituotos jos nuo tos plokštės. Tai aš ten jas varčiau, varčiau, žiūrėjau, kaip čia jos sujungtos, kaip čia man reikėtų jas sujungti, kad gerai būtų. Tai sujungtos jos gana va čia paprastai. Dvi paraleliai ir tada visi trys blokai nuosekliai. Pasižiūrėjau, kaip čia tas origamis susilanksto, kad pačiam sulankstyt pavyktų. Ir pradėjau naujas celes va čia ruošt. Susiradau va tokį laikiklį, kad palaikytų, kol suvirinsiu. Pasikarpiau va čia juostelių tinkamo jau ilgio, kad būtų. Va ir čia jau viskas peisę susivirinau. Netgi neprakiuro nei vieną celę. Kad gerai laikytųsi viskas, tai va dar gumytę panaudojau. O kad neužsitrumpintų, va čia tokius irgi yra speise tokių žiedelių užklijuot ant celių, kad nesitrumpintų dalykai. Nes čia tas išorinis žiedas yra minusas, o vidinis yra pliusas. Tai jeigu metalą tiesiog uždėsi, tai
Tai gali užsidegti anksčiau nei reikia. Tai va, aš taip jas čia virinau ir suvirinau va tokį patį origami, kaip ir buvo. Čia taip keturios sujungtos, čia pačioj keturios sujungtos ir čia dvi sujungtos ir ten dvi sujungtos. Va, ir tada viską išlankščiau, kaip originaliai buvo. Netgi forma panaši gavosi. Išlankščiau, ten taikiau, paskui plokštę, va čia nais jau. Kadangi neturėjau tokių keistų formų skardelių, kaip buvo originaliai ten pritaikyta, tai čia kai kuriuos sujungimus padariau su paprastu laiduku. Bet kai kuriuose vietose gavosi panaudoti tuos pačius nuo originalios batareikos. Tai va, tai viską aš čia sulitavau, sudėjau viską, jau atrodo visai neblogai. Priklyjavau, va čia dar termometras apsaugoje yra. Priklyjavau atgal termometrą, čia va visi tie tabai prilituoti į plokštę. Matosi ir surenku viską, įdedu į laptopą, nu ir kažkaip ta jo krovimo lemputė pradėjo mirksėti taip, kaip dar nebuvo mirksėjusi iki šiol. Ten pamirksi, tada išsijungia, tada vėl pamirksi, išsijungia. Galvoju, nu gerai, kažkas negerai, reikia turbūt ardyti ir ieškot problemų. Ir jau tada ta mintis tokia blemba, gal ta detalė visgi buvo svarbi tenais. Bet išsirdžiau, viską gerai apžiūrėjau. Ir vat šitie vat kontaktai, kur yra skirti prilituos kardeliai, į juos jeigu iš arčiau vat įsižiūrė, tai matosi, kad jame yra toks vat perskyrimas vingiuotas. Iš šitos pusės gal geriau matosi. Ir čia nėra, kad taip nutiko, nusibrėžė ar kažkas, tai čia toks dizainas. Ir matosi, kad vat, čia yra vieta prilituotai skardai, o takelis išeina iš tos dalies, kuri už perskyrimo. Tai, va, tai aš tada primečiau, kad šitaip greičiausiai padaryta todėl, kad jeigu netyčia čia eitų labai daug amperų ir šitas kardelė įkaistų tiek, kad išsilydytų lydmetalis, tai tas lydmetalis galbūt nuo jungties nudriptų ir dinktų kontaktas ir tada viskas neužsidegtų taip labai, kaip galėtų. Va, čia toks turbūt dizaino apsauginis sprendimas. Tai kai šitą pamačiau ir užlitavau čia dideliu sluoksniu lydmetalio, tai jau viską sudėjau, jau galutinai, jau kaip sakyt, ne šiaip sukišau į laptopą, o jau, kad neišsirdytų, panaudojau lipnios juostos, kad viskas laikytųsi ir neiškristų ir neatsidarytų korpusas. Ir va, ir puikiai telpa į laptopą vis dar. Ir net laiko gana neblogai. Tai po to pilnai pakroviau, tai paprastai patestavau, kai nieko laptopas neveikia, bet ten su jungtu ekranu, nu, pilnas šviesumas, nieks nemiega, ten viskas įjungta, tai apie 4 valandas gyvena dabar. O su pilnu procesoriaus apkrovimu, tai apie 3 valandas gyvena. Iš pilnai pakrautos batareikos. Tai dabar, žodžiu, jeigu užsimanai kokį filmą pasižiūrėt lovoj, tai galima pakrovėjo nesinešti. Tai va, tai čia šitą gal prieš kokį pusmetį pasidariau, tai kol kas dar nesimato, kad trumpėtų tas laikas. Tai nežinau, ar ten, sakykime, originaliai tos celės kažkokios buvo
prastesnės, kad taip kažkaip tai man tada labai, labai greitai jisai vis trumpėjo tas laikas ir praktiškai tarp pakrovimų jautėsi, kad kiekvienas pakrovimas vis biški trumpiau laiko. Va, ir o su šitom kol kas dar viskas normaliai, bet dar nedaug laiko praėjo, aš jau su originaliom gal po metų jau buvau nusivylęs. Tai va, gal kas nors klausimų kokiu nors dar. Man klausimas toksai yra irgi. Man klausimas toks yra. Kai kurie šitie ir pakrovėjai, ir baterijos turi ten skaitliukus pakrovimų kiekiui. Jos ten eina lengvai atpažinti schemoje ir nu, ta prasme, kaip jie apeiti. Būna, kad pakeitė celės ir vis tiek jisai rodo, kad, nu, taip, fuck you. Ai, tai ta prasme, kad rodo, tai jo. Aš jis nekrauna paprasčiausiai, va, tame problema, žinai, kad ten jisai pakrautų ir keiktųsi, tai būtų dzin, bet kai jis nepakrauna, nu, ir keikėsi, tai jau nebedzin. Aš kai užsisakinėjau šitas batareikas, tai turėjau mintį, kad nu, būna kai kurie, sakykime, jeigu atjungi celės nuo BMS'o, tai BMS'as jau daugiau nebeįsijungia. Oho. Čia, nu, tipo, jeigu naujas celės įdeda, tai viskas gyvybės nėra jau ten. Jau atjungi vieną kartą, tai šakės. Tai va, bet tokios problemos čia pas mane nebuvo. Aš ardydamas galvojau, žinai, ar man čia bandyti viską po įtam padaryti ar ne. Ir nusprendžiau, kad ne. Ir jeigu neveiks, tai tiesiog turėsiu celių į kokią akumuliatorinę drėlę įsidėti. Va, ir žiūrėk, tu ėjai vabank, ta prasme, taip reikia sakyti. Nu, tai šitos problemos nebuvo pas mane, bet, sakykim, kur tenais pati batareika reportina kažką, tai, sakykim, pakrovimą, Tai po to, kai aš pakeičiau viską ir pakroviau pilnai ir ištraukiau iš elektros, tai man iš karto sakė, kad liko 5 minutės. Bet, nu, ta prasme, aš taip susikonfigūravęs, kad nieks man nieko neišjunginėtų ir tiesiog nekreiptų dėmesio. Tai realiai, tai tos 5 minutės, paskui ten šokinėjo tarp 5 ir 4 minučių, kiekvienas 4 valandas, kol paskui galiausiai jau išsijungė. A, nu, žodžiu, jis ten dirbtinis intelektas apsimokė ir viskas gerai toliau. Nu, ta prasme, jisai rodė nesąmonės, bet elektra kaip yra, taip yra, nu tai ir neišsijungė. Paskui sekantį kartą, kai kroviau, tai jau rodė gal 10%, kad batareika ten ar, nu, buvo ten gal nuo 15 minučių prasidėjo ar kažkas tokio. Mhm. Ir paskui taip po keletos ciklų tas skaičius vis, nu, artėjo prie realybės, bet aš tiek daug ciklų nedariau gal pilno iškrovimo, tai jis ten gal man teisybės dar nerodo, kiek ten tų minučių realiai liko, bet kaip patestavau, tai buvo 4 valandos. Į tą skaičių nekreipiau dėmesio kol kas. Aišku, man irgi reikia pasikeisti, o aš seniai ten galandu akis į tą bateriją savo, ten 9 celės buvo ir išsardęs ir viską kažkaip nepasiryžau aš ten į ją lyst. Ir paskiau skambinau tipo kažkokiems atgaivintojams ten tų celių, bet tie atgaivintojai labai pesimistiškai atsilieta apie savo paslaugą. Sako, oi, tai čia būna visokių ten skaitliukų, paskiau tie mes tose čipuose nemokam perprogramuoti, nu ten ir nežinau, kaip čia bus, nu tai, karo, čia taip ir mirė visas reikalas. Nu, tai bet... jo, bet ta prasme, jeigu pas tave batareika, kuri tiesiog nieko nedaro, tai... Ką tu prarasi? Nu, aš prarasiu krūvą laiko, nu, kol aš ten susižaisiu. Nu, nebent tik tai tiek,
Sakyčiau, Žinai, žinai. jeigu tų celių ten mėtytus į kažkur, tai žinai, tokių, va, tipo, imk ir įsidėk, tai, žinai, jau pusę darbo atlikta, bet dabar dar reikia, žinai, susieškoti veikiančias celės ten. Nu, aišku, va, kaip tavo atveju, tu nusipirkai celės, nu, tai va, tai reikia arba susieškoti, nusipirkti, arba nueit tam šiukšlinę, nes, žinai, dar tokios panaudojamos talpos, nes ten, jeigu po šimtą, ten tu 100 mA per valandžių, tai ten jau nebeimsi, žinai, gaiš laiko ant jų. Nu jo, tokių tai jau neverta dėt. Nu va, tai žinai, nu tai va, visa tai atsistos į laiką, žinai. Tai va, dėl to kažkaip aš... Tai čia toks, nu, projektukas, kaip sakyt... Nu tai matai projektukų tokių, kurie feilina garantuotai, aš jau turiu, man. Tai šitas negarantuotai, šiandien gali visai būti. Dėl to įdomiau. Aš dėl to ir klausinėjau, kad biškiai labiau arčiau vidurio šitą galimybę pasistumtų, ne visai taip jau biškiai nuo dugno pasiskirtų, žinai. Šiaip gali paklausinėt, gal pas kažką tai nuo paspirtukų gaminimo atliko keletas celių. Ar naujų dėlio? Nu jo, nes aš manau, kad daug kas nusipirko biškį daugiau negu, o ne toč, kiek reikia. Nu, pas tave tai keturias teoriškai turėjo likti, ar ne? Nu jo. Supratau. Tai va, tai gal net čia vietoj ir paimsi tų celių. Nu, tai reiks kažkada užsimkai, nebus taip šilta ir smagu laukia. Tai... Gal rudeniop kaip nors. Dabar va, lankstus suremontavau kompui, tai Windows'us neperdėjau, tai čia, žodžiu, jau kaip ir naujas kompas, tai kaip baterija va sutvarkyti viską. O kai dariau tą detalę, kur išlaužiai, tai taip ir neturėjo prasmės? Tai ten, kur aš perpjoviau, tai iš vaizdo atrodo, kad ten yra diodas. Ir aš tiesiog, nu, pažaidžiau korpuso šoną, tai vis, man atrodo, jis ten vis dar veikia ir viskas jam gerai, nu, ta prasme, jo turbūt esmė yra va čia, o į šonus eina tik tai kontaktai. Arba apsauginis diodas koks nors, ar ne? Nu, kažkoks diodas atrodo. Per kurį turėtų, kadangi didelis, turbūt turėtų daugiau amperų eit. Bet, kol kas panašu veikia tai.